Sveiki, mėlyjeji. Šiandien jums noriu pristatyti ir papasakoti apie Pajūrio svajonių namus. Jeigu įsidomino, keliaukime kartu. Pradedant nuo lauko, kiekvienam gyventojui priklauso dvi parkavimo vietos. Taipogi įeina ir atskiri sandėliukai daiktams susidėti, kas yra labai svarbu gyvenant prie jūros. Visa teritorija yra aptverta tvora ir saugoma vaizdo kameromis. Bus saugu ir gera gyventi. Tai yra A++ klasės namai. Puta yra apšilinta 30 cm polisterenu, 18 cm silikatiniai blokeliai, per tvarinės sienos 12 cm. Namas ne tik šiltas, bet ir garsui nepralaidus. Langai yra pastiprinto rėmo, 6 kamerų, 2 paketų. Fasado apdaila, klinkerio plytelės ir skalūnos. Tai brangios ir ilgaamžiškos medžiagos. Taipogi yra pagalvota į priekį ir išvesta laidai. Jums galbūt ateityje įsirengti saulės kolektorius. Kas dar labai smagu, jog yra ir vaikų aikštelė zona, sukurta jūsų patogumui, jūsų šeimai. Jeigu norite daugiau sužinoti apie vidų, prašau keliauti pas manim. Namas yra šildomas, oras vanduo šildoma sistema. Visame name išvedžiota yra šildoma grindų sistema, tiek pirmajame, tiek antrajame aukšte. Taip pat turime ir išvedžiotą kondicionierių sistemą. Taip pat namukas yra apie 70 kvadratinių metrų. Pirmas aukštas svetainė, kuris sudaro apie 24 kvadratinius metrus. Antrajame aukšte turime du miegamuosius. Vienas yra apie 15 kvadratinių metrų, o kitas yra apie 13 kvadratinių metrų. Taip pat turime ir erdvę vonę. Štai, mes ir jaukioje kiemo terasoje. Trūksta tik staliuko su kėdėmis ir galėtume mėgauti saulutę. Daug nesvarstykite, tikrai jums rekomenduoju šiuos svajonių namus. Tai namai, kuriuose gera gyventi. Ir išduosiu jums paslaptį. Aš irgi būsiu jūsų kaimynas. Tai iki pasimatymo ir dabar keliaukime iki jūros.